Tarp žalių Lietuvos pievų ir vandens pakraščių tyliai gyvena senas mūsų žemių gyventojas – Žaltys. Jis šliaužia tyliai, šiltos saulės glostomas, tarsi pats būtų jos kūdikis. Geltoni lopeliai prie galvos spindi kaip mažos ugnelės ženklas, kad tai taikus, bet išmintingas padaras. Žaltys neša ne baimę, o ramybę. Jis saugo namus, kur praeina ir primena, kad gamtoje viskas turi savo vietą. Senoliai sakydavo, jei Žaltys apsigyvena prie trobos, laimė neapleis šeimos. Tik neužgauk jo, juk tai gyvybės atsinaujinimo ir žemės globėjo simbolis. Ir kai kitą kartą pamatysi Žalčio šešėlį, tyliai šliaužiančių tarp žolių, prisimink, tai nepaprastas roplys, tai senas draugas, tylus mūsų žemės paslapties saugotojas.